Sveiki visi! Taigi, sveiki visus, mes sveikinas, aš Griuksiu, šiandieną mes gavome iš mano partnerių naują monitoražų logą, tai yra Philips, kurio pavadinimas yra labai ilgas, net užsirašiau lentos 326M6VJRMB. Labai ilgas, bet kas geriausia šito monitorio yra, kad jis yra 4K ir RGB. Gameriai, pasiruoškit. Tai gerai, nieko nelaukiam, pradėkim išpakuoti šitą monitorį. Dėžė yra tiesiog milžiniška, nes monitoris yra 32 colių. Jaukime. Gerai, žinok, už blurring tailį. Turim popierius, labai daug informacijos, kurie visiškai nežinau, ką reiškia. Tai gal galiu apžvelgsim šitą, gal ir ne. Ok, turim, taip suprantu, manualą ir visą kitą. Šį čia paskaitysim, pasižiūrėsim, kas šį yra geresnė ar blogesnė. Nagi, ką išprausim šį ir baterijai. Maitinimo laidas. Geras. Kas baterijai pas mus toliau? Netgi du laidai. Čia turim HDMI laidą, o čia turime DisplayPortas čia pasimėjo dabar. Ar kažką turim dar baterijai? Taip, turim baterijai. Oh my god, didžiulį maitinimo bloką. Ta prasme, jis didžiulis, tikrai nemeluoja, jis milžinis. Gerai, pradėkime nuo šitą menilą, išpakuokim, pasižiūrėkim, kas geresnė jame. Turime lipduką, monitoris tikrai energijos netaupo. C lygis. Ir tada turim kažkokį diską, labai apijoju, kad čia kažkokie yra driveriai. Čia turbūt kaip ir praeitoj mano žvalgoj, tiesiog manualas diske. Tai reikia viską rašyti į popierį. Bus manis mūsų kitūros pamokas. Jisai didelis ir metalinis ir nesveikai geros kokybės. Jeigu aš savo prie tam video, kurio apžvelgiau AOC monitorį, sakiau, kad buvo labai gera plasmasė surinkta kokybė, šiandien yra nesveikai geras monitorių stovas. Gerai, šitoj pusėje daugiau nieko nebeturiu. Atidarom. Monitorius. Pavadinimas būtų Momentum 326M. Taigi, apžvelkime šį monitorį šarčiau. Šis monitoris yra 31,5 colių, laiko 60 Hz 4K raišką, rezoliucija yra 3840x2060. Monitoriai yra integruota MVA panelė, kuri tikrai nėra prasta. Ant pačio ekrano yra uždėta apsauginė plėvelė, kuri dėja man asmeniškai šiek tiek sugadino vaizdą, nes atrodydavo, kad ant monitoriaus būtų užtepta šioks toks riebalas. Taip pat turime display HDR 600, kurio dėka matome ryškesnį ir akį labiau traukiantį vaizdą. Turime ir Ultra Wide Color technologiją, tad vaizdo spalvos tampa daug gražesnės ir natūralesnės. Šio monitoriaus atsako laikas apytiksliai yra 4 milisekundės. Monitoriaus gale turime 3 2.0 HDMI portus, vieną display portą, 4 USB 3.0 portus, 2 iš jų palaiko greitą įkrovimą, taip pat turime ir audio portą. Stovas, kurį video pradžioje labai išgyriau, ganėtinai nuvylė, kadangi jis nesisuka į jokios pusės, tik į aukštyn ir leidžiasi žemyn. Kas labiausiai nustebino, tai buvo garsiakalbiai, kurie turi DTS sistemą. Filmams ir žaidimams jų puikiai užtenka. Tik vienas pastebėjimas, leidžiant muziką garsiai, garsas kartais tampa nekokybiškas. Taip pat pridėtame diske, kaip ir minėjau anksčiau, buvo manual gidas. Taip pat buvo pridėti ir driveriai, kurių tikrai nesitikėjau išvysti. Kalbant apie monitoriaus valdymo meniu, jie naudotis tikrai paprasta. Palenkus ratuką į viršų ir į apačią galima reguliuoti garsiakalbių garsumą. Palenkiant ratuką į kairę galime išmysti meniu reguliuoti jau pačią Philips sukurtus nustatymus. Palenkus ratuką į dešinę galime valdyti monitorius RGB šviesumą, kontrastą, output ir kitus nustatymus. Bei žinoma RGB, kurį ką tik paminėjau, jiems gamerams būtiniausias dalykas. Dėja dienos šviesoje matosi jis gan prastai, o naktį labai ryškiai, tad manau to puikiai užteks.
Be abejo, ir per meniu galite reguliuotis ir žibiriškumą bei spalvas. Viskas, šiandienai tiek, palikite savo nuomonę komentaruose, paspauskite like, prenumeruoti bei varpelių mygtukus, o dabar sakau jums visiems, iki ir sutiksim kitam video.